Klausyk, kopsinėje Everestą, ne šito, o ten toli yra didelis kalnas pagal mano apskaičiavimus. Būsim pirmieji, kurie jį iškops. Gerai, dabar aš labai noriu miego, kelionė buvo labai sunki, einam pamiegoti. Na gerai, einam pamiegoti. Va, čia mano lova bus. Mano lovos pusė nukirpta, miegoti kitaip, kažkaip keista lova, vien tik raudona. Aš pas mane buvo. Gerai, jau laikas, blemba naktis, bet ilgiau nedėlsi. Einu, turim užkopti Everestą, blemba kaip tamsu čia. Gerai. Blemba, kur tas išėjimas iš to laivo? A! Blemba, aš įkritau valinti kaip šalta. Šalta. Aha, drebu kaip šalta. Gerai, žygiam toliau. Lemba kaip šalta. Kurie krypti tas Everestas? Nepasėmėm kompaso. Kaip sakėjai? Nepasėmėm kompaso. Atrodo, ten buvo. Gerai, judam. Judam, pabaiškiai judam. O, eglė. Sargiai neatsitrenk. Labai nesimato, kur eglė tamsoji. Kur dengai, arba čia to gerai einam toliau. Ir šaltą galėjau pasimti striukę, dabar čia tik vaikštau. Iškiai. Nu gerai. Čia. Ledas jau matosi kažkoks tai keistas labai. Ai, judam. Gerai. Bet tas Everestas bus tiesas, o kiek galėjom kompasą pasimti. Gal kažkaip labai eikite pagal vandenį. Tu nepasimėsi. Nu žiūrėk čia, oba, kalnas kažkoks, tai lipam. Oba. Kur tu, aš tiesi nematau, kur tu esi? Aš tiesi, aš. Kur tu esi, adėl? Aš prie medžio kažkokio. Aš lipau aukštyn. Aš nematau. Alio, kur tu? Ei! Aš nematau. Lemba, o mečiau savo draugą, neberandu. Lemba, tikiuosi, nieko nesitiko, aš turiu eiti toliau. Biški šauks. Bet dar nevalgysiu. Iš kur nusileidžiu. Tikiuosi, Everestas netoli. Gerai. Kad esi žmonės. O, va, radai mane, gerai. Kitam toliau. Stok pušų matau. Gal kažkur bus. Everestas. Lemba. Galėjom net kokį žemėlapį pasiimti. Ar mes čia taip einam. Aš pavargau, ką girdi. Gal reikia kažkur sustoti, pailsim. Jo. Gerai, einam susirasti tą kelią. Gerai, reikia surasti vietą, kur pailsėt. Palauk. Čia vanduo. Gerai. Lygesnė tokia vietelė. Visai einam. Va, girdi, va čia vat. Užsikurkim laužą. Palauk. Ai, numuš manęs, taip šalta. Padėk malką. Krišdė. Palauk, bandau uždėk. O, užsidėk. O, gerai, padėk kur atsisėst. Ai, o, šilta. O, šiluma. O, pavalgykim. Gerai, gal neįsim daug malkų, taigi neturim. Paskui dar reikės toliau. O ne? Jo. Gerai, susirinkam. Gerai, einam toliau. Mano batai jau šlapi. Iš sniego šokį lipau, labai gilus sniegas. Bet negilus, iški. Jezu, noriu namo. Gerai, idam toliau, klausyk. Gal reikia iškrypti pakeisti. Judam taip, nes čia yra vanduo, prie vandens iš karto kalnas taip neišdygtų. Va, čia jau didėja, va. Va, jau statėja čia. Gal čia ir bus tu suverės. O, jau čia statu, kur tu sė, va, gerai, judam.
Gerai. Man atrodo, o jau čia labai stotu, čia bus kažkoks kalnas, tikiuosi apiręsta pamanė. Gerai, judam, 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 judam. Kur tu dingai, kur tu dingai? Aš tavęs irgi nėra. Va, radau, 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 judam į viršų. Į viršų, jau kas prakask, tik turi kaltuką. E, kur tu bėgi, plak man. Nepasimesk. Gerai, tu eik, tu eik, tu eik, aš paskui tave eisiu, tu eik. Gerai. Eina, eina, eina. Čia tikrai bus Everestas, nes aš liek... O, gerai, gerai. Ne, neišnaudok visų foto šiaip, dar prireiks. Lipam čia stačiau, lipam vas stačiau, man gerai. Va. Va, žiūrėjau, jau palat, čia taip užsilipam. O, čia pralenda aš, reikia nusikast. Pavargau. Nėra čia kur sustot, reikia judėt. Gerai, palauk. Čia labai sunku, ką daros. Lengva šiuo ir valgyti šalkų. Ant įvairios to būtinai reikės pakatauti. Kur tu dingai? O, gerai. Tai čia, kas manim turi kaltuk. Lepam. O, reikia ant įvairios. O, čia ledas. Čia šalia viršūnė. O, čia vanduo teka, teka vanduo. Pradaužiau netyčia ledą. Vanduo dabar teka tenais. Tipo, dar vandens. Paskui turėsiu nusileidimą. Reikia nedaužyti vandens. O, mes pasiekėm viršūnę. Pasiekėm viršūnę. Pasiekėm viršūnę. Einam. Atskursim ugnėlę. Iš kur ugnė. Nedėk. Pasišildyt. Gerai, a kaip šilta. Pavalgiau ką tik. Ne, va dar biškai nusideginau. Ir dabar reikės dar į laivą grįžti. Pasiryžęs grįžimo į laivą. Taip. Gerai. Pasiemam daiktus, reikės grįžti į laivą. Gerai, lipam. Lipam va. Aš biškai nukritau. A, kam tu nudaužiai? Leidžiame su vandeniu, vien tik tiesa, gerai padarėjai. Leiktis per vandenį. Svambu dabar visklaidė čia visi. Krioklys. A, aš nukritau, O, aš čia kažkur nusiridinau, kur tu esi? O, kaip skauda, o, lavas. Gerai, judam į apačią vėl. Gerai. Vanduo atseka. Lentynis vanduo. Bėgau. Judam. Jau čia manau, jau čia baigės toj kalnas. Jau toj baigsis kalnas. Reikia dabar eiti palei vandenį. Kada tas vanduo? Čia kažkur turėtų būti tas vanduo. Jeigu eisim palei vandenį, rasim, iš kur mes atėjom. Tai dar reikės paskui sustoti, kur dengai. Sustoti, papietauti mes aš ir valgyti išteisiu mano įmonės. Kodėl čia vėl didėja, mes kažkur ten nuėjom. Judam į tą pusę. Čia vat į apačią eina. Nu va, vanduo, einam palei vandenį. Dėkis tada palei vandenį, o gerai. Gerai, judam. Oi, sėdar čia dėl kaip to laivo. O, jezu, šušalės. Jūsik, nežinau, kiek liko, bet pailsim, uždėk ugnį. Gerai, pasidėdam, atsisėdam už dalykus, o, uždėk ugnį, man šalta. Neužgesim ugnį. Gerai, oi, sudeginti šitą, oi, sudeginkim virvės. Aš tik vieną sudeginu, nežinau, kodėl. O, kaip šilta. Aš tik pasišildykim vėl, tai esam kelionę. Taip. Gerai, tęsim kelionę. Bet klausyk, o kaip mes žinom, atskirsim, kad mūsų laivas yra šalia. Ką? Kaip sakai? Kaip mes atskirsim, kad mūsų laivas šalia. Nu, nežinau. Gal klausyk, reikia nueiti kažkur susirasti, kur pernakvoti. Palapinę pasistatysim. Dienos palauksim. Nu, ką? Galim. Tada žiūrėk, sėk paskui mane. Einam ne prie kranto. Statom čia, statyk palapinę. Aš kažkiek kirsiu.
kad geriau būtų. Mes taip. Kad čia netrukdytų palapinių vietą. Gerai. Palapinių beveik baigta. Tik sakys, atėk. Žinok, nieko. Klausyk, duok man, aš užkurti laužą. Jūs atėk, aš užkurti laužą. Gerai, ačiū. Čia vienas nukrito jam. Gerai, bet jį palapinę, palauk man čia. Nes jis sako, būt malkinė. Palaikinė. Gerai, pašišildykim ir reisim mėgoti. Tik čia reikia pavalgyti. Klausyk, o aš degu. Aš degu. Atsargiai, nei per laužą. Va. Ištirpo. Užgesinu. Ištirpo lempas. Gerai, tai reiškia laikas mėgoti. Eik į lovą, eik į lovą. Va, koks gražus rytas. Vot, ir mūsų laivas, pagaliau šviesu viską matau. Judam prie laivo. Oi, po tokios ilgos kelionės. O kaip mes į tą laivą įlipsim? Nežinau. Mes nepalikom laiptelių. Ką darysim? Reikia kažką sugalvot. Reikia... Žiūrėk, nusikerta medį, gal gausi medienos. Gerai, aš jau turiu pakankamai medienos. Plaukiam. Koks šaltas vanduo. Žiūrėk, dabar. O kur čia statomas? Čia jau žiūrėk, taip ir statomas, plauk. Reikia tik tais, kad mes ant jau užliptume. Taip, va. O. Ir dabar kylame viršų. Aš laiptus daro. Vienas. Du. Vien. Oi, aš nukritau, palauk. Tęs laiptus. Gerai. Aš dar turiu medinius ir dabar tas pritrauktum. Gerai, nebedaug laiko. Statom, statom. Ir tuoj bus, tuoj bus. Gerai, va. Gerai, aš jau laivą patai. Va, biškai sulaužėm laivą, bet tu atstatys. Gerai, galim eiti plaukti toliau. Gerai. Tu eik tenais vairuoti, aš varau. Palauk, tu aš einu pažiūrėti, nustatyti varą ir plauksim. Gerai. Plauksim namo. Viskas, nustatom vairą čia kažkaip. Gerai, tu vairuok, aš einu pažiūrėti, per kur išplaukti. Klausyk, jau audra, greičiau, palauk, paskaičiu, ar gerai plaukiam. Gerai, dabar žiūrėk, plauk tiesiai ir biškai pasisuk. Šiaip staigiai sukisiu šoną, kad plauks tiesiai. Gerai, viskas, mes įveikėme geras, tau užkabėm pirmąjį per Minecraftą.